Labas rytas, šiandien yra ketvirtadienis. Šiandien turėsim vieną rungtį tikslaus tupdymo su varikliu. Čia orai atrodo pasitaisė, čia praėjo tokie debesis, palyja naktį ir atrodo visai gerėja. Ir rytoj bus ekonominė rungtis. Oi, judame eiliai toliau. Okay, pasiba. Čia va tokia eilė pasimatuoti kurą iš vienos kanistros, kur yra jau sumaišytas benzinas su tepalu. Pilti į kitą bus po 5,5 kilogramo vienvietėms. Tai stovime eiliai, paskui rodysiu, kas bus toliau. Happy birthday to you. I'm now 16 years old. Čia Rytis ruošiasi pilti savo kūrą, o dėl gimtadienio, tai čia buvo šitos merginos Lizon iš Prancūzijos, kuri su vienvietėm skraidyklėm irgi skrenda. Jos šiandien gimtadienis, na ir sugalvoja pasveikinti. Taip draugiškai visi maršalai. Tai smagu. Taip, šiandien yra ketvirtadienis, už 2 valandų bus viena rungtis, o kol turim laisvą laiką, nuvažiavome į tokį mažą miestuką Ondlė vadinamą. O ten vat pavadinimas. Ondlė kažkoks. Tai ką noriu pasakyti, kad beveik visas miestelis atrodo va toks va iš pilkų plytų sulipdytas. Vieni tokie senesni, kiti naujesni. O čia toksai va vidutinis, kiti būna tokie vos netašytų plytų. Tai atrodo labai jaukiai. Čia va visokios va parduotuvytės, kavinukės, ten ir taip toliau. Visai gražus vaizdas. Baigtų ten pjaut. Vaizdas gražus. Noriu nufilmuoti, parodyti, ten pjauna kažkas su turbinkė. Gražiai jauki gatvė. O čia žiūrėkit, kas ant saulės šildosi. Einam toliau, va kolegos priekyje. Dabar iš viso turbūt labai nelabai likę yra. Atsisėdam pavalgyti. Parodyk ir man skaidai, žiūrėk. Kiek nori už... A, čia Lietuvoje parduoda? Ne, čia va čia. A, čia? Prancūzai man. 9,12, 25 metų, o kainą nematau, 305 valandų. Kokį 2 štukų prašys? 2. Panašiai. Dar vieną priekavą pasiemam. Kaip parskristum? Jo, Vaidas galėtų parskristi su Linu. O, tokie čia vaizdeliai. Labai liūdnas Linas. Tikėjomės kažkokios žuvies normalaus maisto, o gavom vėl sumuštinius pietums. Bent vėliavėlę tau turim. Nuotraukom žymėt. Pietus bus. Kur gulbė? Čia, už tavo. Kaip atskiri gulbė nuo gulbino, pavyzdžiui? Nuo gulbė? Žinai, čia galvamai susunyti šitam padėti. Jo? Nes ilgas. Su kiek ratą daiktai kvepuoja. Tai va, šiandien yra viena paprasta rungtis, leidžiame su varikliais į deką. Esu jau tai filmavęs, visi žino, kaip tai darosi, tai daug čia nieko nefilmuosiu. Trumpai tik tai va, kaip atrodo, čia va, yra visi spektatoriai, stovi žiūri, va, matot, kaip dviračių atvažiavę pasižiūrėti. Ten už asfaltuoto tako, ten yra kaip ir deka, ten va, gesintuvai stovi, kameros stovi, prie pirmų 3, man atrodo, 4 šitų slopų, kaip pavadinti. Čia už manęs aplikiuojasi, mačiau, Cyril, prancūzas, toliau ten iš jo ten kitas prancūzas, kuris nešneka angliškai. Tai žodžiu, va, po truputį leidžiasi, po 3 orlaivius yra ore, tai viskas vyksta pakankamai greitai. Ten tokie debesis pareina, tai organizatoriai nori taip greičiau. Tai tokia šiandien iš tikrųjų poilsio diena, tai ta rungtis jinai tokia nelabai nieko keičianti, po dupiam praktiškai visi, žinai, tupia. Tai va, visi pajudėjo, judu ir aš toliau.
Nu, ką tik nusileidau, prisiparkavau. Linas man pakeliui parodė, kad į Dupiam nusileidau. O kaip Cyril? Good? 2.5? Va, gesinam prieš deką. Įrėdėti į deką negalima iš tikrųjų. Va, jeigu nesimato, tai va čia va tai raudona linija. Įrėdėti negalima, reikia sustoti, išlipti ir įsistumti. Ir taip pat išsistumti. Nu ir kiti parvažiavo. Kitas prancūzas. Kuris nešneka angliškai. Jo. So how was it? 250? I think 250. Everybody was cheering, so I think it was 250. Okay. What was the problem? Why did you throw your helmet on the ground? Yesterday we were draining fuel for economy. Oh, and you left the valve open? I left the valve closed and the Oh. fuel filter was empty. Okay, so you used the fuel from your... So thank God while taxiing, it's just, was So- gone, not on the takeoff. Yes. Yeah, so what? So you used your oil from the filter and from the carbs, and then it finished. No, yeah, exactly. Only, even not from the filter, because here is the valve, Uh-huh. and before there is a filter. Okay. And this valve was closed. Okay, so you opened the valve and you had to pump it? And I pumped this, I took the pipe a little higher, so it Ah. takes the The fuel fuel from... from the top. Okay. Just turn it a bit with the engine, with the pump, and it was okay. Okay, so we are happy for you. Yeah. Yeah, normaliai. Žiūrėkit, rytoj turėsim ekonominę rungtį. Jos esmė, vat iš čia, vat, kur mes pakilsim, čia kažkur bus start pointas. Reikia skristi horizontaliai, nu, ta prasme, atstumas bus skaičiuojamas pagal horizontalų atstumą, didžiausią nuo nusileidimo vietos, nors pradėti reikia čia, nuo nusileidimo vietos iki tolimiausio taško, kur mes apsisuksim. Tai reiškia, reikia skristi apeinant vat, visas šitas zonas, niekur neįlysti ir nuskristi kiek įmanoma toliau. Aišku, mes su savo tais 5 litrais ir dvitakčiais varikliais mes nuskrisim kažkur gal vat iki čia ir grįšim atgal. O tie, kas, vat, Jūrijus, pavyzdžiui, ukrainietis ten su didelė kokybė, arba ten ekolotai, jie skris, didžiausias atstumas, kiek galima nuskristi, tai yra iki jūros, tai yra vat iki šito taško. Tai vat, manau, dauguma iš tų kietųjų skris čia ir varys atgal. Tačiau taip atrodo žemėlapis ir rytoj žemėlapio nebus, reikia viską persipiešti ant savo žemėlapio. Na, tokia užduotis paskutinė rytoj.